Sveiki, ačiū, kad remiat. Čia kovo 3-osios trumposios žinios. JAV Indijos ramiojo vandenyno vadavietė, angliškai US Indo-Pacific Command, šį pirmadienį pristatė kongresui savo ataskaitą, kurioje nurodyta, ko reikia siekiant efektyviai vykdyti Kinijos atgrasymą. Tam, Pentagono teigimu, 22-27 metais reikėtų papildomai skirti apie 27 milijardus dolerių, vien 4,6 milijardus dolerių 22-aisiais. Prioritetas naujos raketos, oro gynybos sistemos, radarai, žvalgybos duomenų dalyjimosi centrai, logistinė infrastruktūra, poligonai, o taip pat išlaidos reikalingos vykdyti nuolatinės pratybas su partneriais regione. Ypač akcentuojama būtinybė kuo skubiau investuoti į ilgojo nuotolio virš 500 km ant žemėnio bazavimo raketinės sistemas, kurios yra būtinos sulaikant galimą Kinijos agresiją. Tam būtina skirti mažiausiai 3,3 milijardo dolerių. Didelis dėmesys skiriamas bazai Guame. Čia siekiama sukurti 1,6 milijardus dolerių kainuojančią integruotą oro gynybos sistemą Aegis Ashore pagrindu, kurią papildys radarų sistema Pulau archipelage ir nauji palydoviniai pajėgumai. Primename, kad nuo 21-ųjų JAV pradėjo veikti speciali finansavimo programa Ramiojo vandenyno atgrasymo iniciatyva, angliškai US Pacific Deterrence Initiative. Šiai programai 21-aisiais skirta 2,2 milijardo dolerių. Jis sukurta panaši pagrindu kaip analogiška Europos atgrasymo iniciatyva, iš kurios lėšų finansuojama daugelis projektų stiprinančių Lietuvos ir kitų mūsų regiono valstybių saugumą. JAV nori prisijungti prie ES PESCO, angliškai Permanent Structured Cooperation karinio mobilumo projekto. Taip pat prie jo norėtų prisijungti Kanada ir Norvegija. PESCO yra naujas karinio bendradarbiavimo formatas Europos Sąjungos viduje, kuris pradėjo veikti 17-aisiais. Lietuva taip pat dalyvauja dalyje PESCO projektų,